Prašau, užėkite. Butas, kaip matote, tikrai šviesus ir patogus. Šaunu, manau, kad čia jausitės tikrai labai patogiai. Eime, pirmiausia, parodysiu jūsų kambarį. Gerai, eikime. Kambarys nėra labai didelis, kaip jau ir sakiau. Dvigulė lova, darbo stalas. Tiesa, drabužių spinta, kuri yra štai čia koridoriuje, turėsite pasidalinti abi. Jeigu kokių baldų turite pati ar norite įsigyti, tikrai mielai prašau tai daryti. Tikrai tam neprieštarausiu. Eime, parodysiu kitą kambarį. Štai čia Linos kambarys, kitos merginos, kuri čia gyvena. Ji šiuo metu turėtų būti universitete. Ji taip pat dirba kavinėje čia pat senamiestyje. Deja, nėra dušo kabinos, yra tik vonia. Taip. Štai čia yra virtuvė. Maža, bet tikrai yra viskas, ko jums prireiks. Šaldytuvas, viryklė, indai, puodai, keptuvė, viską rasite. Ar jums patinka gaminti maistą? Puiku, Lina labai apsidžiaugs. Štai čia svetainė. Išdažėme ją gelsva spalva. Šviesios spalvos suteikia kambarių šilumos, padeda atsipalaiduoti. Mane ši spalva labai ramina. Televizorius čia senas, tačiau jis puikiausiai rodo. Suprantama, čia yra ir kabelinė televizija. Nupirkau ir DVD grotuvą, kad ilgais žiemos vakarais kartu su draugais galėtumėte pasižiūrėti įvairių filmų. Taip, tai brolio dovana. Kambariokė yra tikrai labai miela ir tvarkinga mergina. Todėl manau, kad jūs tikrai puikiai sutarsite. Nugirdėti, kada norėtumėte persikraustyti? Galime susitikti čia apie 9 valandą ir aptarsime likusius reikalus.